Sveiki, aš Gabrielė, tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto doktorantė. Noriu Jums pristatyti filmą Kosmoso šunys ir apie ką jis, man atrodo, yra gana aišku iš pavadinimo. Tik aš norėčiau pabrėžti, kad tai yra būtent Rusijos šunys kosmonautai. Nepavydėk, jiems gerai nesibaigė. Kosmonautikos reiškinys užima ypatingą vietą Rusijos kultūroje, jau nuo Sovietų sąjungos laikų. Ir ypač šaltojo karo laikotarpiu, todėl kad tuo metu vyko kosminės varžybos su vakarais. Patys kosmoso filmai jie dažniausiai būdavo mokslinės fantastikos žanro ir jis buvo be galo palankus kalbėjimui apie naujas teritorijas, užkariavimus, kitoniškumą, kitataučius ir panašias temas. Kaip be būtų, filmas Kosmoso šunys nėra fantastinis, tai yra dokumentika. Sovietų sąjunga lenktynėse su Jungtinėmis Amerikos valstijomis iš pradžių pirmoji, kuri paleido palydovą Sputnik, pirmoji, kuri išskraidino žmogų ir taip pat pirmoji išskraidinusi gyvūną į Žemės orbitą. Tai yra 57 metais, lapkričio 3 dieną, buvo išskraidinta viršūnė Laika. Nors Laika laikoma didinga figūra, bet visa jos istorija žinoma gana vienpusiškai, ji iškeliavo ir dingo. O kaip ji dingo, kas jai nutiko? Kas iš vis nutiko visiems šunim prieš ar po skrydžių tiems, kurie grįžo? Ką šunys būdami kosmose sapnuodavo? O kaip laikosi iš vis dabartiniai šunys Rusijoje? Tai visus šios klausimus filmas Kosmoso šunys kelia ir bando atsakyti, kai kuriuos atsako, kai kuriuos ne. Bet kaip bebūtų, manau, kad žiūrovams turėtų būti įdomu. Tai, kokias kančias patyrė bandomieji šunys, dažniausiai lieka nutylėti istorijoje. Bet Kosmoso šunys bando kalbėti apie tai ir kalba gana atvirai. Ir iš pradžių atrodo, kad tokia yra kūrėjų pozicija. Tai yra parodyti, tai kaip gyveno tie gyvūnai, ką jie patyrė. Ir tiesiog kažkaip keistai gal atrodo šioje vietoje sena, kai kūrėjai priartėja visiškai, tikrai tų žodžių prasme, yra arti dviejų gatvinių šunų ir jie rodo, filmuoja, kaip tie šunės pasigauna katį ir jie sudrasko. Kodėl jie neįsitarpia, nebandė sustabdyti, nėra visiškai aišku ir tada, kodėl jie yra kažkuo kitokie nuo tų, kurie atlikinėjo bandymus su gyvūnais, sakykime. Perspėjimas jautresniam žiūrovom, kai pamatysite, kad šunys artėja link katės, jūs galite prasukti iki maždaug 31 filmo minutės. Todėl galiausiai kosmoso šunys tampa gana įdomi reiškiniu, ar bandomas kritikuoti esamės naratyvą, bet ir tuo pačiu papilinamai jo pinkles. Nes, na, kritikuojamas elgesys su šunimis, bet ar to paties nedaro filmo kūrėjai. Ir tiesiog jautresni žiūrovai, būkite atsargus, o turintis katinus, pamirškit pridengti jiems akių.